Trečias mokymas. Tėvo dvasia minties derintojas apie protą ir sielą. Algimantas. Mano mylimas tėvė, mes dažnai užsimename apie protą ir širdį, kada kalbame apie mūsų dvasinį vystimąsi. Gana dažnai teiginiai tų, kurie propaguoja žmogaus dvasinėme vystimėsi širdį, yra klaidingai suprantami, tarsi jie propaguotų širdį žmogaus proto sąskaitą. Bet nepaisant šito, jausmus, kieno nors meilė, jaučia mūsų protas, o mes nuolat kartojame, jog šitas jausmas yra iš mūsų širdies. Dėl to, kaipgi mums reikėtų suderinti šiuos du dalykus, aiškinant žmogaus proto ir širdies veikimą žmogaus dvasinėme augime. Visuotinis tėvas. Mano mylimas sūnau, protas yra tokia konstrukcija, kuri asmenybę išlaiko sąmoningame veikime ir ryšyje su aplinka. Ir kaip jūs gerai žinote, aplinka yra mano pasireiškimas įvairiais aspektais. Taigi, kad sužinotumėte, kaip veikti bet kokioje aplinkoje, kuri nuolat keičiasi, jums reikia blaivaus proto, giliai analizuojančio proto ir giliai mąstančio proto. Bet jūsų gyvas ryšys su manimi per mano fragmentą, esantį jūsų viduje, yra užmezgamas ir palaikomas per jūsų protą, kuris jaučia ir patiria ne aplinką, o vidinius virpesius, kuriuos nuolat jūsų protai siunčia jūsų minties derintojas. Ir kadangi šitų virpesių negalima suvokti, suprasti tokiu laipsniu, kaip yra suvokiama pati aplinka, kadangi šie virpesiai yra per daug subtilūs, kad juos būtų galima palyginti su aplinka, tai žmonės yra linkę juos palyginti su jausmais ir švelniais jausmais, pasireiškinčiais kokiems nors supančios aplinkos objektams. Ir šituos pojūčius jie ėmė prieš pastatyti žmogaus proto suvokimui ir pradėjo šitą reiškinį vadinti žmogaus širdies jausmu. Tačiau jūs gerai žinote, jeigu kas nors praranda normalų proto veikimą, tas nustoja jausti normalų meilės pojūtį, išskyrus tą, kurį žmogaus protui perduoda pagalbinė proto dvasia ir gyvulinio reflekso lygyje. Nors pačią giliausią meilę suvokia ir patiria žmogaus protas, bet žmonės yra linkę šį jausmą iškelti aukštesnį lygį, prieš pastatydami bet kokiam ryšiui su kokiu nors aplinkos objektu. Dėl to jūs turite žinoti ir suprasti, jog protas yra reikalingas, bet žmogaus smegenų veiklą sudaro dvi skirtingos dalys. Viena yra skirta žinių kaupimui ir saugojimui, o kita dalis yra numatyta šitų subtilių manosios meilės kiekviename iš jūsų virpesių pajautimui. Tačiau žmonės nėra dar pasirengę tokio pobūdžio savo proto veiklos analizei. Ir jiems yra daug lengviau tada, kada šita pati žmogaus proto veikla yra suskaidoma į dvi skirtingas fazes. Grynojo ir dalykinio proto viena fazė ir kita pilna jausmų ir meilės širdis. Algimantas. Mano mylimas tėvė, kas yra meilė? Ar tai kažkokia žmogaus smegenų cheminės struktūros transformacija? Ar tai kažkoks kitas dalykas, kaip mes galime meilės reiškinį patirti? Visuotinis tėvas, mano mylimas sūnau, jūs negalėtumėte patirti jokios meilės be mano pagalbos žmonėms, per minties derintoje, ir gyvūnams per pagalbines proto dvasias, kurios stengiasi, kiek tik įmanoma, perteikti kitą meilės energiją į tvarinių smegenis. Ir kada tik tai jūs atsiveriate šitiems perteiktiems meilės virpesiams, dėl įvairių priežasčių, jūs pamatėte nuostabų peizažą, klausėtės puikaus koncerto,
susitikote su geru žmogumi, nusipirkote trokštamą mažytį gyvūnėlį, ar daugeliai dar kitų gali būti priežasčių, kurios galėjo stimuliuoti jūs iš išorės tam, kad atvertumėte savo protą, arba, kaip jūs sakote, savo širdį. Maniesiems virpesiams ir akimirksniu jūs priverčiate šituos virpesius, jau esančius jūsų viduje, atsiliepti jums malonaus pojūčio gyvų jausmų. Ir šitas malonus pojūtis skatina įvairių hormonų gaminimąsi jūsų organizme. Ir priklausomai nuo žmogaus proto dvasinio lygio išsivystymo, šitos paskatos šitiems maloniems patyrimams labai smarkiai skiriasi. O aš visada raginu jūs visus atverti savąjį aš mano daleliai, esančiai jūsų viduje. Ir tuomet, tik tai tuomet iš tiesų patirsite nuolatinę palaimą, kuri yra toks galingas paskatinimas kiekvienai nuoširdžiai sielai, kad ji nebenori jokių kitų pojūčių, o tik šito vieno. Nors žmogus pereina per skirtingus patyrimus, bet jis gauna tą patį palaimingą savo sielos pasitenkinimą. Ir net šituo atveju būtent jūsų protas patiria šitą pačią palaimą. Bet jūsų siela, jūsų asmeninis ateities aš morontinėje formoje išauga iš šitokių patyrimų. Ir kuo kartesnė aplinka žmogaus protui, tuo saldesnis vaisius žmogaus sielai vykdant mano valią. Algimantas. Mano mylimas tėve, ar tai reiškia, kad mums būtinai reikia pereiti per kartų patyrimą, kad augtų mūsų siela? Visuotinis tėvas. Mano mylimas sūnau, žodis kartus yra vartojamas tuo tikslu, kad jūsų protas turi suprasti, jog aplinka neturi visada būti rami ir padrasinanti jūsų protą veikti. Bet kai tik jūsų protas užleidžia savo paties žmogiškąjį ego mano vedimu iš vidaus, tai tos pačios gąsdinančios jūsų protą sąlygos nebesukuria tokio grėsmingo efekto jūsų augančiam dieviškajam aš, sielai. Jūs tiesiog žvelgiate į jas kaip į natūralią aplinką, kurioje ištiestumėte pagalbos ranką bet kam, kam ji reikalinga. Žvelgiate į jas kaip į natūralią reakciją į aplinką, kadangi jūsų siela, protas, šitoje situacijoje mato toliau už jūsų gryną protą. Ir tai, ką jūsų grynas protas palaikytų grėsmingą aplinką jūsų pačių aš, tai jūsų siela tą priima kaip naują iššūkį ir priedo priima labai natūraliai. Štai kodėl Jėzus nuolat kartojo savo mokiniams, kad jie gimtų iš dvasios, nes šitas gimimas suteikia žmogui ir jo sielai laisvę veikimui ir jos pasireiškimui su manaja meile, kaip varomaja jėga iš vidaus. Ir jūs tikrai gerai žinote, kad aš niekada ne vieno nevedu į tokią vietą, kad galėčiau jūs sunaikinti. Priešingai. Net jeigu kas atsiduria tokioje aplinkoje, kurioje to žmogaus protas atsisako veikti, tai aš suteikiu papildomą varančiosios jėgos impulsą iš vidaus, kad tas žmogus padarytų viską, kas įmanoma, kad išliktų tomis aplinkybėmis. Ir nors aplinkybės gali įveikti žmogaus materialią egzistenciją, bet aš tikrai jūs užtikrinu, jog tai nėra jūsų pabaiga. Atraskite mane kiekvieno iš jūsų viduje. Net ir tie, kurie tikrai palaikote su manimi ryšį ir gauna iš manęs pranešimus, nėra garantuoti, kad tikrai dvasiškai augs, jeigu jie nesivadovaus kasdienėse situacijose mano mokymais ir mano vedimu iš vidaus. Gimimas iš dvasios negarantuoja, kad jums nebereikės nieko daryti savo augimui,
o užteks vien tik džiaugtis mano draugyje. Nors tai tikrai yra milžiniškos svarbos dalykas iki jūsų gimimo iš dvasios, tačiau kada esate gimę, dar kartą, šį kartą gimę iš dvasios, tada jūs turite augti kiekvieną dieną gyvendami taip, kaip gyveno Jėzus, gyvendami savo pačių unikalų gyvenimą. Šituo jūs vykdysite mano valią kasdienėse situacijose. Ir jausdami mane savyje, jūs tikrai tapsite ryštingesni, kad veiktumėte. Jūs iš naujo įvertinsite savo pačių veiksmus. Jūs tikrai pradėsite šviesti mano šviesa ir meilė kiekvienam sutiktam savajame kelyje. Ir tai bus tiesiog natūrali manosios meilės išraiška per jūsų veiklą, bet kokioje jūsų gyvenimo sferoje. Ir šitoje veikla jau yra nuspalvinta jūsų sielos virpesiais, arba kaip jūs sakote, jūsų širdies virpesiais, kuriuos jūs nuolat gaunate iš manęs per savo minties derintoje. Ir nors jūs vis labiau ir labiau tampate morontinio tipo savo sielą tapatybe, bet jūs vis tiek naudojate savo protą. Bet šis protas tampa vis daugiau ir daugiau sulietas su Jėzaus protu, su visatos motinos dvasios protu, su jūsų minties derintojo protu, nes jūs imate jausti, kad esate viena. Ir šitoje vienovė padeda jūsų sielai ir protui suprasti, jog iš viso nėra sunkių aplinkybių, nes su manimi, jaučiant šitą pačią vienovę dvasioje, viskas yra įmanoma. Bet dabar į šitą teiginį žvelgiate nebe kaip į teorinį teiginį, bet jūsų siela, protas tikrai tiki juo ir laiko jį kaip patį tikriausią iš visų tikriausių teiginių. Ir jūs pradedate veikti ir kalbėti kitiems, jog su manimi viskas yra įmanoma, nes jūs pradedate patirti šitą pačią tiesą. Tačiau šitą patyrimą taip pat suvokia jūsų protas, net ir jūsų žmogiškasis ego, kuris taip nepalenkiamai priešinosi tokios rūšės požiūriui į sunkią aplinką, bet dabar ima pasiduoti, nes ir jis gavo šitą įtikinantį įrodymą. Ir tas atneša visuminę jūsų sielos, proto, širdies, dieviškojo ego pergalę prieš jūsų žmogiškąjį ego, protą, intelektą. Jūsų protą plečia ne tik gilesnės žinios, bet taip pat ir tas patyrimas manosios meilės, kurią jūsų protas siela jaučia ir patiria, kad pasidalintų ją ir su kitais. Štai dėl ko, kalbėdami apie žmogaus protą ir širdį, jūs turite turėti galvoje tai, kad protas yra esminis asmenybės vystymuisi. O jūsų lygmenyje jūs iš manęs turite naują ir ateities dalelę, kuri turi gimti iš dvasios, jūsų sielą. Ir kada ji kartą yra gimusi, jau jos veikimo sąmoningame lygyje. Tada jūsų žmogiškasis protas ima palaipsniui pasiduoti tam naujai gimusiam protui, jūsų ateities aš protui. Algimantas, mano mylimas tėvė, ačiū tau už šitą mokymą. Jis buvo nuostabus. Dabar aš tikrai geriau suprantu, kaip mes galėtume pakeisti mūsų protą Jėzaus protu. Aš myliu tave, tėvė. Mylėji, tie, kurie studijuojate Urantijos knygą, atidžiai tikrai galėsite geriau suprasti, kokia yra proto svarba mūsų augimui ir kaip jis susieti su širdimi ir siela. Pamąstykite apie šį tėvo mokymą, atitrūkę nuo kasdienio šurmulio. Pamąstykite apie tai savojoje aš tyloje. Telydi jūs ramybė su broliška meile, Algimantas.